Nu, lėkė, Mariuk, o riuk skontrė, lauki, kur aš išmėguosiu. O, kaip snaigė yra. Vėl kiek į prisnėgį. Tik per dvi dienas. Kaip 15-20 sekundės. Vakar čia buvau nušlausi. O, riuk, lauki, kol aš išmėguosiu. Dar turiu 3 naktims. Nu, gražu, gražu. Bet tas gruožis jo lent per gerklę. Nu, bet turėm būti pozityvus. A ne, ori. Ori suostu ar kažko. Turėm būti pozityvus. Tiek atės pavasaris. A vėliau, va rungščio, va rytų. Šiandien jo vyvas ar 13. Pirm kartą apniek kažkoks abejonis, a man reik toliau filmuoti, ar čia iš tikrųjų kažkam reikalingi, bet labiausia tai man patečiai reikalingi. Nu ne, kol kas dar nepasiduosim, a ne ori. Ateis pavasarėlis, bus įdomi, bus daug įdomių dalykėlių. O, kokį mus gatvį žemėlį. Nu šaks, kaip nervuotas mašinas, taip čia susistojas. Kaip aš turiu išvažiuoti? Ir žiūrinį. 3 didžiausi autobusą. Susistat, kaip nori. Lėti. Oi, atsiprašau. Kartais išsprūsti mane. Nieko čia nėra nugrundyta mūsų gatvės. Tai galvau, kai jau pragrūdė. Kol aš mėgoju. Niek, dar iki žiemos gal išsivažinėsiu mažoj toj atyti ir rudeniu žiūrės naujai mašin. Didesnį 4 varom ir nes žiemus daros labai sunkis čia mūsų gatvė. Dabar per vasar gal dar pasilakstysim. Jeigu kur nors priešas sutiks atvažiuojant, tai apsikeist labai sunkiai. Ir net grundyt kėlį. Šitaip. Važiuoju, Mari. Važiuoju. Ну, шакис. Tiek sniegi, kur nėra, nekur nusišė. A ne, Oriko. Jie nori pusnį varyk. Tragiška mūsų gatvė, tragiška. Ir dar sugeb taip atsistuoti kai kuriai. Negalvodams apie kitus žmonės. Kažkokį starlę čia ir taip atsistuoja. Kada mums vienodą švietį. Hondverkerė. Kai kuriai namai iš vis netur parkėriai. Mes dar esam laimingi, kad turim gan nemaž kiemą. Va, parvažiavom, Mariukau. Einam blynų kepti. Ingridos virtuvėlės reportažas. Šiandien bus labai toks greits. Daug nesuksius. Šiandien ir užgavins. Tai blynų nekepsim šiandien, bet bandys iškepti vyro vis tiek kažko skano šokoladinį brownie iškepsim. Biškis veikiesnį. Įpjaščiau 2 bananus.
įdėjau 4 kiaušinius. Riešutų sviestą, dėsiu kakavas, įdėsiu proteiną tų miltelių, čia jį sukriaušėm. Ants ir jau saldus, tai milteliai saldi. Tai nežinau, nei kiek, nei ką, bet bandysiu išmaišyti ir kepti. Pasižiūrėjau internet kažkur tokis maždaug receptas. Visokiai ir gal eksperimentuoti. Čia bus be miltų. Nu, nebent gal įdėsiu ryžių miltų biškį. Kok vien šaukštą. Gal į nedėsiu. Žiūrėsiu, kad aš numančiai gausiu. Viską sumetu ir sumaišysiu. Gal įdėsiu, kad 2 šaukštus. O, nu jo, mano ką miltų nereikės. Nu, žiūrim, kas čia gausiu. Susiplakiau jo savo. Savo tų kokteiliuką vakarienė ir naktį pečiam. Eksperimentuojam toliau. Tešla labai skaniai atrodo, labai kvep. Bet galvoj, gal ne visai sveikuoliškai padarysiu. Padarysiu biškį tai kap tortą gal vyru. Nes ryt ir Valentin dien. Sudėsiu tos einus. Žiūr, sudėsiu iš tos einukų čia. Ir užpilsiu. Būtent toks kap. Ant dauginką būtent toks kap pagrins. Čia taip ir mėgstam pigus tokiai sausilinuką. Ir užpėlsiu ir iškėpsiu. Bet ją palepins vyrą. Nors tiek, kad neblina. Iškėpsim tą bliną dar apie dieną. Net ir nauknumus. Nelabai naudu citros ir mėg. Ir dabar supilsim visu. Gal ir ne visai sveikoliška, čia jau čia man taip galas. Nu, bet ką bus taip, eksperimentuojam toliau. Gal visai toks kap gausis, kap iškept stinginis. Manau, kad bus kažkas tokia. Gal išrasi naują receptą. Bandom toliau šauti į urkaitį. Pietukai iš vakar. Viriau ryžių, čia krūtinėlį su daržovėm troškinti. Pasišildžiau. Ir dabar nusipirkom tokių salotų meksikietiškų. Man patinka. Čia toks paruoštas sūrį. Džiuvėsėlį ir padažiukus ir dar vyrų paliksi ir savo pavalgysi. Braunis kepa. Eisiu bandysiu montuoti vlogėlį, nors labai pradėjau abejoti jo visko, ypač po komentarą apie baidyklį, bet žiūrėjau į veidrodį. Nu, nėra dar tie bloga. Tai aš tų vaikinų užblokavau. Gal dar vis tiek šmežuosiu. Neišguosdins ant smonis vis tiek. Nes ir vyresnių žmonių, kurie dar vlogus ir negaliu savo svajonis, savo pomėgį pamesti jau kažkokių komentarų. Jeigu bus labai blogai, išjungsiu nektokį. Ikiuks, draugai. Geros jums dienelis, skanių blynų šiandien. Nu, neblogai atrodo pyragėlis. Bandysim prapjauti, kaip čia atrodys. O dar reik biš palauk, kol sušals. Mano naujoviškas receptas. Naujoviškas braunis per brūkšnėlį tinginys. Atrodo neblogai, tikrai. Savo paragatė. Ir toks pyragėlis. Trūks saldu. Sugalvojau, ką paskanin dar. Nes trūks kažkaip biš tokį dar daugiau šokolado.
Tai va, uždėjo dar šokoladintų užtepėlį. Šokoniotų riešutų. Nu, prisidirbo čia. Riešutų užtepėlis uždėjo šokoladintų. O, dabar jo tikra. Dabar jo tikras skanus. Ir nesveikuoliškas, aišku. Nesveikuoliškas. Atsėt sveikuoliškas. Nu, ragavim. Nebloga, nebloga. Kitkar darysim sveikuolišką. Kolega. Kolega darbinis tarzansmas. Na, mėgvak, mėgvak. Mėgvak. Mėgti sofą, ne? Na, mėgvak. Jis gyvena čia. Slaugos namus. Daugiausia demencinėm skiriu. Labas rytas. Pradedam dieną. Tiep išmėgti iš naktinis. Kelinčiną. Sakau, kodėl man taip šalta mėguoti. Žiūri, draugas šalia guli. Draugas guli. Kelkis, liksim į mišką. Užteks vedom gulėti. Jau pus dviejų. Sopatenkins įsikūrės. Nu, keliamės. Jau nežaid keltis. O tu nežaidži keltis. Vasario 14, draugučiai, valentinkė. Jautis pavasaris. Jautsiu, tu drėkis. 0 laipsnių. Ką fainia. Gal vis tiek atės pavasaris. Ne, vari. Nu, tai kitas vedom 3000. Juhu. Tėtis dirba. Ojojojojoj, nebėgti greta. Palauk, palauk. Varis įsijungt turbiną. Kažkas pamėt bunkė, skarbunkė, esam paimt. Aš negaliu praeiti, nesurinkstu skarbunkė. Ar einam dar, ar nu einam. Skambino vyro primint, kad šiandien ir valentinkė. Virs daž. A prisimins, Olit, kai valentink šiandien? Gerą, ką priminė, o kam gerą. Aš nežinojau. Gerą, ką pasakė. Nu, galbūt. Tu jau šaustas meilužis. Aš to, kad pašaus. Galvai, reik primint. Kur meilužį reik pasveikint, paskau grįžt pa žmonos. A čia vis tiek ir vyra taip daro, ne? Taip, taip daro visi tikri vyrai. Tikri vyriški vyrai. Ne. Taip dar tik tas... Ne tik ir vyra. Gerai, dažyk, Saulyt. Iki vakar. Ate. Iki vakar. Sveikučiai, draugučiai. Šiandien ir vasar 14. Išmėguojau iš dviejų naktinių ir vėl einu mėguoti prieš trečią. Paskambino dėl visako vyrų. Priminiau, kad šiandien į valentinkį. Iš šiandien į pirmį, o tu ikdien, kur atrodo, kad pavasaris ateis tikra. Į saulutį išlindva. Nu, labo, fainė. Ir gėlyti žiūri, jau pradėjai kraut žiedis. Palaščiau su trašom. Dabar ku tik. Noriu padėkuoti už visą palaikym, kur čia gavau. Dėl tų heiterių komentarų. Praeitam video, labą, labą, ačiū. Tiek džiaugos, kad ir tiek daug gerų žmonių. Tiesiog nesitikėjau gauti, tik palaikim. Tikiuos, kai išmoks susitvarkyti su tas heiteres ir nebereaguos taip smarkė. Ir jeigu bus kas nors jauking, nebent pasijauksim vis kart. Bet ačiū už labą šilt žodžius. Labą, labą, ačiū.
gyvenim, nes bus gaus tik daug palaikim. Geros jum valentinkis, draugučiai, atšveskit.